dimu pasižymėjusi Olegą Šurajevą. Parašiau. Bet tu parašiai straipsnį ne apie tai, o apie tai, kad jis apie jo benefisą Seime. Galėtum dabar išdėsti trumpai savo poziciją? Nu, arba išsiplėsdamas, kaip tu patinka. Mano požiūris yra toksai, kad tai nėra kažkaip tai pavojinga, arba tai nėra kažkas tai labai siaubingo tai, ką jisai padarė. Tai tiesiog yra, man tai atrodo vaikiška ir apgailėtina. Tai, žinai, man priminė tokį vieną dalyką, kai vargšai britų policininkai, kurie per daug prisigėrė alaus, žinai, Vilniuje, vienas nusišlapino prie prezidentūros sienos. Ir kažkokia tai debilė iš prezidentūros pasisakė tada tais laikais, kad čia jos požiūriu čia yra šventvagiška ir tai yra